bičiulius, tas ir žinias šiandien kartą. Taigi, ketvirtas epizodas ir ką šiandien veiksim, taisim kasinėtis. Dabar kaip tik laukiu, kol iškils mūsų maistas, manau 12 sėtų pakartą. Gal bėgam iškart maintis? Taip, aš katram epizode antram berods radom šitą keivą ir jo visiškai netrinėjom. Taigi šiandien mes jį lysim, o kol kas vis dar nieko. O, ironas. Pasiimam šitą ironą, dar apačiu šitiek mačiau kaulą, pasiimam kaulą. O čia gan nemažai, o kiek čia 4, 5, 7 blokai. O, 8, gerai, kaulas ir viskas kaip. Gal bus šitiek tunelis. A, o, neklydau vis dėlto. Dar viena čia gerai. Aha, nieko šiandien matau, nepasiimam gailą medį, būčiau pataręs pavaliukų. Man atrodo, to išbėgsim į viršų, pasiimsim šiek tiek pagaliukų, tai kad galėtume pasiryti torčių. Ja. Aha, iškasim šitą kaulą ir išbėgsim į viršų. Viskas, viskas gerai, išbėgam trupam į viršų, pasiimsim medienos. Gal turiu, ne, net gaila. Aha, medis, mums reikia dabar medžio. Gerai, bėgam lauką. Viršų, taip pat ne. Dar galėsiu pagrėpti savo likusį maistą, kuris dar neiškepęs. 7 iškepę, gerai, pasimkim 5, nu ir 14 pasimkim, manau, užteks. Gal dar negi crafting table pastaisim tenai. Jeigu labai užsibūsim, darom iš karto torčių. O, 19. Apie stekas su viršum, gerai, užteks mums. Gerai, šonam iš karto čia vieną. Šit čia. Paliekam čia, pala. Ai, padedam, prie čia naigal. Čia tušė. Čia naigal, o, gilis iš karto. Gerai, va čia nusileidus, kad... Aha, aš čia jau išsijungęs. Nu, easy. Pasirinkim normal. Čia tušė, gerai, iškasam šitą kaulą. Pasirenkam viską, ką tik galim. Gerai, čionai, šitas, kiek mes su juo turim, reikės dabar įsilti hotbarą, kad matytų kiek turim ko. Kad būtų patogiau sekti, gerai, aštuoni ironą. Girdėjau skeletoną. Kuo mums tikrai kastuvo, ne, kirvė mums tikrai nereikės, pasidėm taip. Gal einam ištrinėsim šitą pusę, o skeletonas kaip ir girdėjau. Birk, nebėra. Čionai viskas, gerai, čia viskas. Man patokia keivai, kur tokia dedenda yra. Tiesiog turi vieną kelią ir rainijo. Šitą vandenį galim uždaryti. Dar kaulas, ironas, šiaip... Berods ravinas gali būti ant kurnos aliau pajus. Gerai, išsikasam šitą. Dar kaulo, labai daug kaulo. Gerai, iš dalies. Girdžiu ateinantį zombį. Bet jo vis dar nematau. Arba jis gali būti papačiu, kur nuo šiandien, gal dar viena atšaka yra. Galim padaužyti iškiai apačiu. Ne, čia nuo šono. Irgi ne. O ten? Irgi ne, gal ten toliau šunos. Ten kur mes galėsim, nu gal prieisim vėliau. Aha, tai dar ironas, surinkami. Arba iš naivo, išsik... Pasirodė, kad spawneris būtų geras prie pat namų, jinai. Ir čionai kaip ir viskas, pasiemam šitą ir... Petrom pusėn dabar. Gal ją pačia, va, kaip ir minėjau, štai tas ir mūsų zombis, kuris kelia triukšmą, gerai, užmušk tave. Aha, gerai, čionai. Ir lavos, čia gan nemažas keivas, lapis lazulis, mums irgi reikės. O, čionai ilgai užtruks tikrai, nes... Kai dabar matau, čia jis gan nemažas. Aha. Išsikasim kiek jau 16 ironą, gerai. Čionai dedendas, kaip supratau. Jo, dedend. Čionai ironą nėra, lapis lazulio pasiimkim, enchantinimui pravers. Enchantinimas, šiaip iš dalies gerai, kad dabar dėl lapis lazulį šiek tiek sunkiau. Bet kita vertus žiauri lengva, nes nenuima visų lygių, sakykim. Turėjai 3 lygių, tau nuima... Nu, kiek ten, 3 veros lygius nuėmimo, bet neprisimenu tiksliai ir toliau šiaip. Ta šiek tiek nesąmonė, nes jeigu žiūrėjau kokių PvP serverių, tai tok OP dalykas gali lapis lazulio prisikasi kokius teko ir jo, tau užtenka tas lygis. Yla taip pat greitai kaip ir prieš tai sakyčiau. Bent jau aš žaisdamas nepajaučiu jokio skirtumo. Nes kaip turi kažkokią tai XP fermą,
Gali žiauriai greit pasikelti. Ne, gerai, lipam čia gal. O, būčiau lauvi šokis. Gerai, pala. Padarėm čia tokį nusileidimą. Na, plus minus gerai bus. O, galdas. Galdas šiaip mums dabar pagal kas nereikia, nes... Vienintelis dalykas, ką su jo galim daryti, tai būtų... Rails ir... Obaliai gold. Bet, sakyčiau, vis geriau nei nieko. Reikt, pala. Ai, turim gerai, nes... Kaip matau, jau baigėsi keksas. Dar vienas blogas. O, vyručiai. Tu, tu, tu. Ir čia dar svarbiausia, nipora, daug jų. Pasiemam blokus. Pasidedam kaip nors gražiai, kad netyčia padės neįkristume iš tas laimės. Čia, kad skeletonas mūsų nenumuštų. Kasam. Pala, nenoriu, kad nei vienas eimantis man kur nors ten užkristų, taip. Pasidarom. Gerai, šitą galima, manau, paimti, tikrai niekur neįkris. Vienas. Du. Trys. Keturi. Penki. Šeši. Septyni. Aštuoni deimantai, aik savo. Pirmas didžiausia kišenė, kurią įmanoma rasti, aštuonių deimantų. Gerai, šitai pasisekė. Kaulas. Atrodo, nuo deimantų iki kaulo iš karto taip prastai krentam. Bet pakilom irgi gan aukštai nuo kaulo iki deimantų. Nesidžiaugiu aukštai kelias, neverk žemai kritęs, ar kaip ten sakoma. Aha. Kaulas, o dar ironą šiek tiek matau tenai. Gerai, irgi iškasam. Taip, kaip matėt paskelbtos laminatrankos, šiaip pakulkas anketų kažkur apie 20 yra, bet... Tokias silpnas anketas, žiauris silpnas, kas iš tokios, tai... Man atrodo, atranka bus kitoj savaitėj, tad kol dar turit laiko geriau... Rašykit pelnesnės anketas, buvo tokios tušės, tai... Atsitarai dviejų žodžių atsakymų ir viskas, tokių žinot... Tokia anketa, tai toks ir žodėjas turėtų būti, kur tiesiog... Nėra šansų, kad pateiksit jau... Kokią paimą geriau prašykit, žinot, kad būtų kuo daugiau ir išsamiau. Taigi, jo. Kaulas, šiauriu daug kaulą, kaip pastebėjau. Ironas, Ironas 3, kaulą jau. Kem 3. Panašiai, 10 skirtumas, bet kadangi mes jau vis dar rankamės. O, 15 lygis, gerai. Girdėjus. Wow. Jie ten dviese. Įkalinti. Ai, dviese. Pasirodė, kad 3, jeigu būtų 3, tai jau... Būčiau manęs, kad tam kokia... Skeletonų, kol ten gali būti. Palipėt mums reikti. Gerai, mirkit. Galimas daiktas, nors ne, nematau, iš kur tai negali ateičiu. Gerai, dabar palipam čia naišiu, tiek ironą matau. Pasiemam jį. Tu-tu-tu. Ironas. Dar šiek tiek. Opa. Dar šiek tiek ironą. Taigi, turim 38 ironą. Taigi, gerai, manyčiau, pradžiai žiauriai gerai. Bet kadangi dar čia gal tik pusę keivų ištyrinėjau, nes kaip prisimenat, ten dar buvo ar čia ką aš nuėjau į apačią. Tai jo, ir čia dar, oje, jis man čia dar toliai, dar į viršų, į apačią kyla. Ir visas pusės gal pakilom šiek tiek į viršų. Dead endas gerai, man tai patinka. Dar kaulą jau būsiu pikęsis kaip ir baiginėjęs, reikės tuo išsikep naują. Vaistas, galim užkasti vieną steiką. Leidžiamės gal į apačią, tenai prie deimantų, kur buvom radę. Tik prieš tai iškasam dar šiek tiek kaulų. Jo, žiauriai daug jo. O dar steko neturim, dar negalim pasiryti bloko. Aš čia galim, bet geriausia apsimoka, kad reikia turi porą sekų, kad neužkimšti inventoriaus. Čia, sakyčiau, gan geras pėdės, kad padarė. Kad galiu pasiryti dabar stekus. Ai, ten tingi atkasti tuos. Gerai, manyčiau, tenai bus. Leidžiamės ten redstone, kaip prisimenu, dar buvo. Redstone irgi reiks surinkti XP daug duodų. Šitą lavą uždengti reiktų. Kad netyčiom neįlėkčiau. Ir dar prieš dengiant apžiūrėjau, gal dar kokių deimantų tenai yra kam pakampi. Ne, nėra, gerai, uždengiam. Čionai... Nesimato kokių deimantų. Kaip ir ne. Bent jau aš nematau.
Ne, nesimato gerai, iškas mištar atstauna. Kaulas, prie anglės. Nu, paėmam ir kaulą. Nu, aš atrodo, jau turim jo gan pakankamai, jis tik šiaip randa vertę po kažkiek, tai... Bet vis tiek, aš paėmu viską, tiesiog. Kad po to einu per tą patį keivą, tiesiog. Nebereikėtų imti to pačio dalyko. Surenki viską ir palieki, ar užmiršti jį. Dar šiek tiek, o, tikriausiai... Tam dar turėtų kartiškas. Gerai, pakako, dar gal pavyks netarėt stauną paimti. Ne, nebepavyko, gerai, tada pasidarom naują. Tangi atsinešiu medžio, tai galim pasidaryti workbenchą. Nors aš jau turėjau atsarginis, man vis tiek kažkodėl. Va čia tai failas ir nebeturiu pakankamai. Ja, dabar tik pasidaryti medinį. Kad išsikirš šiek tiek stauno. Bet kodėl man gal per nuo achievementus rodo, tai aš net neįsivaizduoju. Išsikirtam šiek tiek, pastarysim furneicą. Šiek tiek papildomų dar pastariau. Pasidarėm furneicą, va vėl per nuo visi skritai topikai per nuo. Įmetam šito. Ir kol minins, gal galim šitą kaulą vis tiek stoiškas. Berods leidžia, jo leidžia. Tai kol keps mūsų ironas, galim paimti šitą kaulą. Ir išmės šitą pakęs iš karto buvo mums nebereikalingas, tiesiog. Dėk. Nebėra ten deimantų, ne, nieko, gaila. Bet aštuoni deimantų, sakyčiau, pradžiai, gan gerai. Du ir dar vieną reikia. Nu, duok dar vieną. Nu va, tris tiek, tad kol keps galėsim eiti. Pasiim dar vieną. Ne dar vieną pakasti aplinkui, po to galėsim sugrįžti. Čionai, susirenkam viską. Paimiu berods. Bet nežinau, gerai čia uždarom. Palėta, kad koks skeletonas čia mūsų neišautų. Šitą uždarom, reikėjo vandens kaip yra pasiimti. Kaulas. Tik aš tave išmečiau. Tave berods. Koks skirtumas. Ir susirinkam šitą kaulą ir... Jo. Ir kiek mes jau turėsim jau... Ai, ironą įdėjau kepti. Na, pesteko jau buvo ir kaulą aš gan nemažai beveikiau. Ten dėjo beveikiau du steko šiaip. Gan gerai sakyčiau. Gerai, išsikasam šitą. Ir turėsim gan nemažai, 17 lygis. Nei daug, nei mažai, jau beveik. Galime enchantinti kažką tai gerą. Kiek iškepiai 7. Gerai, galim paičinai viršų šiek tiek. Išsikasam, čia niekur nesimato, ne. Ironą reikia dar pagriebti viršui, kur buvo. Siemam, lapis lazulio mačiau. Gerai, prigrebėm šitą ironą. Čia uždarom. Taip, va. Šitaip. Va, turim ir ironą jau. Ir ten, berods, kur matėm lapis lazulį, galima į tą vietą net per čionai. Tiesiog tanta lava trukdėma. Mums ten daip galinių nusėdo. Ne. Kurint tau nusės ir tada apeisim pro ilgiausią kelią. Tas skylė. Gerai, kasame šitaip. Eisim iki lapis lazulio. Nekenčiu to gravelio. Šiaip, nors iš dalies, kaip esi tokiose vietose, kur daug lavos, gravelis gan padeda, nes, sakykim, ne visą laiką gali padėti staunas, ne visą laiką pasiekti dugną ir jeigu, sakykim, nėra šono, kurio galėtum užkabinti, tai gravelis pagelbėjai. Ir šiaip labai negi čia neužsidėksiu iš kasės. Ne, šitą dar irgi ne. Aš šitą neberizikosiu, bėgam. Taip, gauni. Ir užvirti. Ir laimingas tau. Gerai, ironas. Labai daug irono. Gerai, nubėgam. Išsikasam, nubėgsim atgal.
Susirinksim savo visą turtą ir galėsim eiti šinai. Bent jau keliauti toliau. Gerai, čionai kaip ir viskas. Ten dar redstone yra. O čia dar daug darbo. Aha, gerai, čionai. Čia nėra lavos, nėra. Atsargiai, palėto. Niekur neskubant. Gerai. Taigi tikriausiai ir baigsiu savo epizodą, tą pirmąjį kasinėjimą. Taigi ačiū, kad žiūrėjote. Gerai.